Češi radai. Kiekvieną dieną girdžiu daug kartų šitą pasisveikinimą. Nes eini piligriminiu keliu, kur praeina per šventės tūkstančiai, gal ir milijonai žmonių. Ir visur įprasta pamačius maldininkus einant piligriminiu keliu, sveikinti su jais. Visi sako radai, o tu atsakai radašiam. Ir dažniausiai sudeda netgi rankas namaste, išreikštami pagarbą tiems maldininkams, piligrimams, kurie eina šito piligriminiu keliu. Parvažiuojančios mašinos irgi šaukia radai. Motociklistai parvažiuojant irgi radai. Tai kad nenustojant tu girdi šventus vardus. Ir turi atsakyti radašiam. Taip kiekvieną dieną praeina. Keliaujant po Vradžą, po šventas vietas. Vakarė. Įspūdinga turėjau patirtį prie kaimelio, kuriam buvom apsistoję pas Bržebasius gyvenome. Vakarė išėjom pasivaikščioti už kaimelio ribų ir pamatėm nedidelę šventiklėlę. Ir jau temstant praktiškai vakare užėjau į tą šventiklėlę ir kaip tik Babadžas atlikinėjo aratį Šivai, o po to Hanumanui. Tai patalpos buvo tokios, tamsu buvo patalpose, tik tai su lampada, kurią jisai atlikinėjo aratį, tai su švieselėmis, su žvakutėmis, kuris dega ir kairį rankų laikydamas skambutį skambėjo. Tai taip labai mistiškai atrodė tas visas ritualas, kurį atliko. Įspūdingas toksai. Ir labai taip užgriebintis už širdies tiesiog. Nes tokiose vietose, kur mažai kas ir užeina, tiesiog vietiniai namų dievybės turi žmogus ir jomis tarnauja. Ryte